Mylimieji, ką gali vienas žmogus šitame pasaulyje ar bet kuriame kitame pasaulyje? Tai yra nuostabus kūrėjo evoliuciniai sumanimai, iššūkiai kiekvienam iš mūsų. Ir mes, kuo daugiau jaučiame kūrėjo meilę, tuo stipriau plaka mūsų širdis, mūsų siela, mūsų dvasia. Ir tada mes priimame sprendimus. Kiekvienas sprendimas yra individualus ir visada priimamas tik laisva valia. Nesvarbu, ką daryti, blogį ar gėrį, kūrėjas yra meilės šaltinis ir centras. Jeigu mes atrandame jį savyje, viduje, netoli nuo mūsų, kažkur už vienuolyno uždarytų vartų, aukštų sienų, mūrų ar kur nors miške, kalnuose, dykumoje. Ne, šitos vietos netinka. Reikia ieškoti netoli, o savyje. Ir kada atrandi kūrėją, kuris yra realus, gyvas, pirmasis šaltinis ir centras, antrasis šaltinis ir centras, trečiasis šaltinis ir centras, ir visuminis šaltinis ir centras, kada mes pajuntame meilę, gimę iš dvasios, realus dvasinis gimimas, kada visos gyvulinės savybės, charakterio savybės, pavydas, blogis, siekis viešpatauti kitų atžvilgių, siekti populiarumo, savo naudos, bet koks savanaudiškumas, bet koks pykti, susierzinimas, kerštas, prievarta, dingsta. Ir yra meilė, meilė ir gailestingumas, šviesa ir tiesa, teisingumas ir tikrovė. Štai visa tai yra kūrėjo suteikta asmenybei, kiekvienam iš mūsų. Ir kada atrandi kūrėją, tada tu pajunti vedimą iš vidaus. Ir tada asmenybės valia vis labiau susilieja su kūrėjo valia. Susilieja tam, kad būtų daromi gėrio darbai drauge su kūrėju, kuri žmonija žino kaip rojaus trejybė, kaip tėvą, o dabar mes, urantai, žinom rojaus trejybę, tai tėvas, amžinoji motina ir visuminė dievybė aš esu. Tas ketvirtasis visuminis ir didysis šaltinis ir centras, apkabinantis į rojaus trejybę ir visus absoliutus savo glėbyje. Ir štai atradus juos, meilė, kada užvaldo tą asmenį, jos sprendimai visi yra šviesos labui, visų labui, ne savo labui, ne savo šeimos labui, bet visos žmonijos labui, visos kūrinijos labui, kūrėjo labui, nes mes tampame bendra kūrėjais su pačiu kūrėju, nes kūrėjas padovanoja savo dalelę, savo dvasę, pavadintą minties derintojo vardu. Nesvarbu, ar mes žinom, kad jinai yra tokia, ar nežinom, minties derintojas padovanojamas kiekvienam vaikui, kada jis priima pirmą moralinį sprendimą. Pasidalino kokiu nors gardėsiu su draugu, nebūtinai su draugu, su mama, su tėčiu, su broliuku ar sesute. Ir štai moralinis sprendimas nuo savęs nukreipti į kitą veiksmą, pripildytą meilę. Štai minties derintojas ir patalpinamas to vaikučio protė, o prieš tai tas kūrėjo fragmentas, gyvoji dvasia, susipažįsta su to vaikelio proto modeliu rojuje. Rojus yra kūrėjo buveinė, energijos sukoncentravimo centras. Štai ten mūsų likimas. Mes turim pasiekti rojų ir savo tėvus. Rojaus trejybė aš esu. Kūrėja pasiekti ten, susilieti su juo. O pradžią mes galim padaryti šitame pasaulyje. Ir tas vaikelis, jeigu turi palankias sąlygas šeimoje,
kad jį kaip asmenybę pildytų tėvai gėrio grožio darbais ir sampratomis apie patį kūrėją, apie tėvą, amžinąją motiną, begalinę motiną. Ir aš esu, tas vaikelis auks sveikas, pirmiausia, jis bus sveikas, ramus ir kupinas gėrio ir meilės. Ir tai atsilieps jo gyvenime. Atsilieps nuostabiu atlygiu. Tas atlygis yra gėrio bendra su kūrėju visa veikla, kokia sumanęs tam vaikeliui per visą gyvenimą ir per visą amžinybę. Pats kūrėjas, tas vaikelis, jis niekada nesipriešins vedimui, kurį suteikia kūrėjas iš vidaus. Jis trokš gyventi taip, kaip veda kūrėjas. Ir jo gyvenimo epizodus matys aplinka. Ir jie matys, kad jis yra kitoks. Tai štai, vat, vienas žmogus gali pakeisti daugą. Ir tai, ką aš dabar jums parodysiu čia, ta, ką galėjo pakeisti kūrėjas per mane. Štai šita knyga. Urantijos knyga. Ji parašyta dokumentais žmonijai, bet ji nėra žmonių parašyta. Tai yra aukštesnio dvasinio lygio asmenybių, kilusių iš kūrėjo arba iš kūrėjų pačių sūnų ir dukrų, žemesnių lygių, bet visų kilmė yra aukštesnė negu mirtingojo žmogaus. Šita knyga pavadinta Urantijos knyga. Ji buvo atspausdinta angliškai. Ir šita knyga pateko į mano rankas po 1991 sausio tragiškų įvykių, praėjus porai metų. Tada aš pradėjau klausti pats savęs, ar yra koks nors pateisinantis veiksmas, kad aš galėčiau nužudyti kitą žmogų. Vat pateisint, galiu tokį veiksmą kažkuo. Kad reikėtų žudyti tuos, kurie dirba televizijoje, kaip buvo prie bokšto nužudyti per tragiškus įvykius. Ir nesuradau tos priežasties, kad galėčiau pateisinti nors vieną prarastą gyvybę. Bet tai tas pats galioja ir ar aš galiu pateisinti, jeigu aš ginu savo šalį nuo priešo ir tą priešą žudau. Tas pats galioja. Tu negali žudyti ne vieno. Nei vieno priešo. Kariuomenė tai yra pats didžiausias žudimo instrumentas. Negali būti kariuomenės jokioje šalyje. Nes kariuomenė iškreipia žmonių psichologinį mąstymą. Pratina žmonės nuo meilės atsitraukti ir imti ginklą, žudiklį į rankas. Žodžiu, mano kelias buvo toli nuo žudiklio, toli nuo kariuomenės, toli nuo prievartos. Šita knyga padarė tokį giluminį poveikį, kad po to mano buvo sprendimas asmeninis, niekieno neprašomas. Šitą knygą reikia skelbti žmonėms. Jeigu jie galės išgiršitą tiesą, tikrovę, kuri yra aprašyta šitoj knygoj, jie taps pilni gėrio, meilės, šviesos. Ir nereikės jokios kariuomenės, nereikės jokio žudimo. Meilė viešpataus, kuri yra galingesnė už bet kokį atominį ginklą. Žmogus dėl neišmanimo nežino, mano, kad jisai materialiais ginklais gali apginti save. Jis provokuoja naujų ginklų kūrimą. O meilė neegzistuoja ten, kur kūrimi ginklai. Nei vienas konstruktorius, inžinierius, dalyvaujantis ginklų pramonėje, nemyli
Kaip ir tas, kuris perka ginklus, jis nemyli. Jis net savo vaikų nemyli, savo žmonos nemyli. Meilė yra visuminė iš kūrėjo. Jeigu tu myli, tu negali kurti produkto, kuris kitam atima gyvybę. Juk yra net ir katalikam, ir kitiem krikščionim. 10 dievų įsakymų. Vienas iš jų – nežudyk. Tai ką jūs einat į bažnyčią, o paskui puolat siūs vaikus į kariuomenę? Žudyti? Pridengdami figos lapeliu, kad tai yra gynimas tėvynės. Aš šiandien išgirdau prezidentę. Nu kokia prezidentė? Jokinga. Prezidentas turi būti meilės pilnas. O ji ten tankais važinėja ir apsikaršysi visokiais automatais, demonstruoja tai, koks neturi būti prezidentas. Arba kokia neturi būti prezidentė. Tai štai mano sprendimas ir buvo. Šitą dieviškąją knygą skelbti žmonėms. Ir aš pradėjau skelbti, kaip Kristus eidamas į žmonės. Nes mano straipsnių nepripažino ne vienas, kam aš siūliau. Tada man beliko kreiptis į pačius žmonės. Ir štai dabar mes turim nuostabių ir knygų, ką kiti žmonės gali paimti rankas. Pirmiausia, prasidėjo štai vat, vertimas Urantijos knygos ranka. Tos pačios, va šitos Urantijos knygos vertimas. Tai yra ranka užrašyta, aš kompiuterio neturėjau. Bet tuo metu aš nežinojau, kad aš tą knygą išversiu. Aš žinojau, kad tos knygos negali išversti žmogus. Per daug sudėtingai jinai yra. Daug nežinomų terminų, kuriuos reikia sukurti net. Lietuvių kalba. Mano sprendimas buvo asmeninis, bet jo negalima įgyvendinti, jeigu nėra kitų, kurie norėtų klausyti šitos nuostabios knygos informacijos. Reiškia, jeigu aš būčiau vienas, aš to negalėjau padaryti. Štai kiti mano broliai ir sesės, kada susirinkdavo ar klausydavo mano pasakojimų, štai tada aš ruošdavosi tiems užsiėmimams kiekvieną savaitę. Ir tai buvo pasiruošimas savaitiniam užsiėmimui, o ne knygos vertimas. Bet vėliau viskas su pasitikėjimu didesniu pakrypo į Urantijos knygos vertimą. Štai Urantijos knyga, lietuvių kalba, jau ką žmonės gali perskaityti, būdami ne vien tik tai Vilniuje ir lankydami mano užsiėmimus Urantijos grupėje, bet kurioj vietoj. Jau yra atlygis už tas pastangas. O vėliau atsirado gyvas bendravimas su kūrėju, su tėvu. Ir net tėvo paprašytas užmezgė ryšį su Kristumi. Atsirado knyga iš pradžių tokia. Jėzus Kristus. Kalbu jums vėl. Čia Kristaus mokymai. Aš ją užrašiau per 2 mėnesius. Tą, ką jis diktavo. Atsirado ta knyga, kurią jau galima buvo skaityti. Svetainiai viskas buvo talpinama, bet čia žmonėms daug paprasčiau skaityti, turint materialią knygą. Vėliau aš tą knygą išverčiau į anglų kalbą, kad paplistų už Lietuvos ribų šitą knygą. Ir jinai buvo atspausdinta anglų kalba. Betgi šita knyga, kada buvo perskaityta, padarė įspūdį vienam nuostabiam vyrui, Izidoriui, kuris buvo karininkas tarybinėje armijoje. Jis išvertė į rusų kalbą šitą knygą. Štai, sėkla vienos knygos duoda jau įvairiom kalbom atlygį.
O paskui atsirado Rojaus Trejybės mokymo knyga, kadangi pradėjau bendrauti su Rojaus Trejybė, tėvo paprašytas, su visa Rojaus Trejybė. Mokymai, štai antroji knyga išėjo, gyvoji tyla Rojaus Trejybės mokymo. Jau galima tai paimti į rankas ir skaityti. Kalbu jums vėl, Kristaus apreiškimas jau antras leidimas su papildiniu, nes Kristus pateikdavo mokymus jau ir išleidus šitą knygą, kalbu jums vėl. Todėl čia yra ir papildinys. Dabar aš jums noriu parodyti ir tokį mūsų sukurtą ženklą Rojaus Trejybės. Štai mes, nenorėdami pažeisti autorinių teisių, šitą ženklą, kurį naudoja Urantijoje knygoje, štai šitą ženklą, trijų koncentrinių žiedų, Urantijos fondas įlaiko savo nuosavybę. Nors čia yra Rojaus Trejybės simbolis, kokį naudoja vietiniai sistemui ir visatoj. Rojaus Trejybė. Nenorėdamas, kad būtų kokie nors juridiniai susidūrimai dėl to ženklo panaudojimo. Štai, man buvo parodytas toks vaizdinys, tik tai nebuvo šitų septynių žiedų, čia Kristė jau, kuri maketavo tą ženklą, ji pajuto va tos žiedus, pinties derintojo perteiktus. Štai, Rojaus Trejybė, trys vienodi, susilieja centrai į vidurį. Štai jau absoliutus dvasinis susiliejimas, baltas skritulys. O čia trys, ne vienas nėra svarbesnis. Jie visi lygiai reikšmiai. Ir septyni, o čia žiedai kiekviename, tai jų yra tiesioginis pasireiškimas Havonos dieviškoj visatai. Vienam iš mūsų padarė tokį įspūdį ir šitie žiedai, jis padarė tokį rėminimą pats ir pradėjo mums dalinti kaip dovaną. Jis sujaudino šitas ženklas, simbolinis ženklas Rojaus Trejybės. Aš esu, va, tas mėlynas fonas rodo jau, aš esu tą visuminę dievybę. Čia šitas ženklas dar buvo netradus, tai yra, kol visuminė dievybė su manimi neužmės geryšių, tai va ir nebuvo to fono. Buvo baltas fonas. Vėliau užmesgus gyvą bendravimą su visuminė dievybė aš esu ir gaunant man iš jos mokymus, štai atsirado jau fonas. Tai štai Rojaus Trejybė yra apkabinta savo glėbyje laikoma visuotinėje dievybėje aš esu. Va, padarė ženkliuką kiti, vėl įsitraukė, niekieno neprašomi. Meilės gale visą tą daro. Štai lipdukai, kuriuos padarė Rimtautas. Ir mes turim tos lipdukus, kuriuos galim ir ant mašinos uždėti. Visa tai yra meilės gale, kuri pasireiškia. Čia yra mūsų lankstukai. Tiesiog jie buvo sukurti, nuostabiai, sumaketuoti, Kristės. Čia angliškai tas padaryta vėliau, kad galėtume žmonėms parodyti. Visa tai pradžia šita knyga. Šita knyga pradžia. O jos priežastis, kad čia pateko į Lietuvą. Tie sausio įvykiai. 91 metų sausio 13 dienos įvykiai. Jie ir buvo tam, kad mes galėtume iš tikrųjų patirti tą milžinišką sukrėtimą, kad nors kiek sujaudintų mus ir mes galėtume nuo materijos pakelt akis daugiau į kūrėją, į dvasinį šaltinį. Materija dar ne viskas. Dvasinis šaltinis yra visako pamatas, šaltinis ir centras. Reiškia, iš jo viskas išteka. O jeigu mes kalbam apie meilę, tai turi būti meilės šaltinis ir centras. O jis ir yra kūrėjas. Tai vat štai,
Kada priimi sprendimą pagal kurėjo valią, tada tu ir gauni tuos atlygio vaisius, kuriuos paremė kiti. Paremė ir paskui prisideda savo asmeniniu indėliu. Ir tas asmeninis indėlis yra visų šviesos labui. Ne vien tik tai mano šeimos, šalies. Šalis tampa siaurutė ir išsiplečia. Sienos nebeegzistuoja. Mus iškelia virš sienų ir mes tampam kūrinijos piliečiai. Kūrėjo sūnus ir dukros. Ir mes netarnaujam kūrėjai. Mes kūrėm gėrį, kaip bendra kūrėjai su pačiu kūrėju. Meilės motyvu, laisva valia. Visų labui. Visų labui. Ir kur tada yra kariuomenė, kur ją dėti? Apvaizda saugo Lietuvą. Apvaizda. Mano mėlymėjai, tai yra kūrėjo mums suteikta apsauga. Dėl to neleiskit nei cento kariuomeniai, neleiskit nei cento tam, kas žudo kitus. Mylėkit. Mylėkit Rusiją, mylėkit Baltarusiją, mylėkit visus, kurie egzistuoja šitame pasaulyje. Pamilkit visą kūrinyje. Bet šitą jūs galėsit padaryti tik tai atvėrę savo širdį, savo sielą, savo dvasę tam kūrėjai, kuris padovanojo savo dalelę kiekvienam iš mūsų, minties derintoje. Ir jį patalpino mūsų prote, kuris ir beldžia mums iš vidaus. Atsigręžkit į kūrėją. Rajaus trybė aš esu. Gyvenkit kūrėjų. Ir tada jums nebus jokių problemų. Nebus skausmo, nebus ašarų, nebus kančių. Bus palaima visas gyvenimas, tai bus šventė nuo ryto iki vakaro, nuo vakaro iki ryto. Nori tau, nori tokio gyvenimo, patikėkit tą, ką aš sakiau. Netikėsit, jūsų valia. Aš gyvenu tuo, ką gaunu iš kurėjo. Ir mokau kitus tuo, ką gaunu iš kurėjo. Aš nieko nemokau iš knygų. Nieko. Knygos vakar diena. Šiandien yra kurėjas. Imkite kurėją, atraskite savyje ir gyvenkite jau dabar ateities kartų šviesos labui. Visų kartų. Amen.